Labas vakaras, ponios ir ponai, jūsų ekscelencijos. Bonsoir, mesdames et messieurs, votre excellence. Ši mūsų paroda yra įkvėpta Prancūzijos instituto, tai yra paroda skiriama Lietuvos šimtmečiui. Vous avez pu peut-être constater cette exposition est préparée avec l'Institut français et cette exposition est destinée pour le centenaire de la Lituanie. Ir dabar prie mikrofono noriu pakviesti Valstybinio Vilniaus Gaono žydų muziejaus direktorių Marką Zingerį. La parole à monsieur Zinger, c'est le directeur de l'Institut. Ačiū, Maksimai. Ekscelencijos, Prancūzijos ambasadoriaus žydų, Prancūzijos instituto vadovė. Prisimenu jūsų pokalbį. Noriu pasakyti, kad visam kultūros ir meno vertintojų pasaulyje Paryžiaus upės sena yra, kaip žinoma, įsimylusi jos tiltais, vaizduotais daugybės vaizdinių. Mesdames et messieurs, votre excellence, monsieur Jeanton, monsieur le directeur de l'Institut français, je me rappelle bien de nos conversations et je voudrais commencer par mentionner que la Seine qui coule à travers de Paris est bien connue dans le monde artistique par ses ponts. O tiltas tai žodis, jūsų ambasadoriau dažnai vartotas šios parodos aptarimų metu. C'est un pont entre Paris et Vilnius, c'est un pont entre les pays, entre les générations. Visur, kur beklajotų jis, pasakyti iš literatūros klasikų Suckeverio, regėjo šiaurės Jeruzalę. Où il passait, il voyait toujours le Jérusalem du Nord. Kitas jūsų ambasadoriau kartotas įvaizdis mūsų prasmingų pasikalbėjimų metu yra Polimpsestas. Vilnius kaip Polimpsestas. Kai vienas po kitų yra paslėpti atminties klodai, kurie išnyra mums prisilietus. Un autre terme qui était souvent employé, c'est Polimpsest. Ce terme nous rappelle les richesses de notre culture. Ir mes bandome tos klodus įskaityti ir čia eksponuojamas į portretus. Et notre but est également de traduire ces richesses à travers ces portraits qui sont... Čia su mumis yra tapytojo Choleso šeima, broliai Emilija ir Aleksandras, ir jų artimieji, kurie mums palengvina šitą įskaitymą. Yra dainininkės, kurios paroda yra antrajame aukšte, Lipšicaitės dukra Roza. Ir jos motinos portretas yra tarp šitų visų portretų. Bet taip pat čia žmonės, daugumoje rašytoje Vilniaus, karo dalyvė antro pasaulinio, kurie gyveno Vilniuje prieš 670 metų. Nous sommes heureux d'avoir parmi nous la famille du peintre, ses fils avec ses nénés. Également, nous avons l'exposition dans le premier étage et le portrait de sa fille Rosa. Et dans les portraits, nous voyons beaucoup de personnes qui ont vécu à Vilnius il y a 60-70 ans. Il est très difficile de dire ce qu'ils pourraient nous dire aujourd'hui. Peut-être qu'il serait difficile d'avoir une conversation parce que nous avons d'autres définitions. Nous employons d'autres mots. Gal vertėtų įsivaizduoti ir aplinkybės, kuriamis teko kurti žmonėms ištikimiems savajam pašaukimui. Anais laikais. C'est également important de noter les circonstances dans lesquelles ces tableaux ont dû être produits. Tapydamas lyrišką Vilniaus gatvės peizažą, pavyzdžiui, Cholesas turėdavo į tais laikais pavadinti dėmesio čia gyveno Feliksas Dzeržinskis. Le peintre a dessiné l'image d'une rue de Vilnius. Il a dû intituler ce tableau « Ici a vécu Félix Dzeržinskis ». Tam, kad jis taptų priimtinas Kremliaus ideologijos vykdytojams ir galėtų būti eksponuojamas. Pour que ce tableau soit accepté par ceux qui s'assuraient l'idéologie du Kremlin et pour pouvoir être exposé. Nepaisant net ir šių gudrybių, jie aršiai ir viešai sukritikuodavo žinomos
lietuvių tarybinis rašytojas Petras Cvirka, kuriam paminklas stovi Vilniaus centre. O kas prisimena šiais laikais Rafaelį Cholesą? Malgré cela, le peintre a été toujours critiqué par, par exemple, l'écrivain lituanien de l'époque, Petras Cvirka, qui a son monument dans le centre de Vilnius, mais personne aujourd'hui ne se rappelle de Rafael Cholesa. Dėl to mes pasigavome ambasadoriaus pasiūlytą idėją apie Rafaelio Choleso portretų parodą šitokiu aspektu. Jie žiūri į mus, mes žvelgime į jūs. C'est pour cette raison que nous avons bien accepté l'idée de M. l'ambassadeur de présenter cette exposition et l'intituler Je remercie infiniment Milly et Alexandre qui sont restés fidèles à Vilnius et qui ont pu transmettre ces trésors à nous. Šie portretai ateityje taps galimi Rafaelio Choleso kūrybinių erdvių, kurios bus rodomos Vilniaus centre, kaip dalis mūsų šiuo metu formuojamo Litvakų tapatybės ir kultūros istorijos muziejaus. Ces portraits vont faire partie de l'espace Choles dans le futur musée de Litva qui est préparé aujourd'hui à Vilnius. Prancūzijos Respublikos ambasadorių jo ekscelencija Filipą Žantodą. Messieurs les députés, Monsieur le directeur du musée Gaon, cher Marc Azingeris, cher Mimi et Alexandre Cholès, chers amis. Quel bel parlement, on a eu également à ce musée, c'est de l'acte de quel bel mieux d'être un cochement ce matin. Ils nous regardent et nous les voyons. Merci aux jours, mais bien mon smart. C'est sans doute un pont. Et sur les plis, on se rencontre. Ce sont des êtres humains qui se rencontrent. Tout est né dans cette exposition d'une rencontre avec Milly Cholès, ici même, et nous avions envie de faire quelque chose ensemble. Mintis surengti šią parodą gimė būtent čia, kuomet sutikome čia Milly Cholès. Marc Azingeris a été immédiatement de notre avis. Nous avons été trois à penser dans la même direction. À partir d'une histoire qui appartient en propre à Rafael Cholès, à ses fils, l'ambassade voulait raconter une histoire. Elle ne peut raconter que des histoires politiques, chacun a ses propres limitations. Ir Rafaelis Cholesas savo sūnus pasako daug istorijų. Ir šią istoriją mes taip pat norėjome perpasakoti jums. Cette histoire politique, elle avait à voir avec le centenaire de la Lituanie. Ir ši politinė istorija yra susijusi su Lietuvos šimtmečiu. En réfléchissant à ce centenaire, un paradoxe nous apparaissait. Ir galvodami apie šimtmetį, susidūrėme su paradoksu. D'une part, il y avait une discontinuité politique faite de brutalité et de vicissitudes propres à l'histoire de la Lituanie. Je pense que cette histoire est un peu comme d'autre part, il y avait une continuité, une résilience, une résistance de l'âme, de l'être et de l'identité culturelle lituanienne. Iš kitos pusės matėme tas dvasios, tasą, kurią užtikrino žmonės, Lietuvos kultūros tas. Et pour donner un regard français qui n'engage que nous, pour résoudre ce paradoxe, voilà quelle a été notre hypothèse et notre proposition aujourd'hui. Ir būdami pasiūlyti prancūzišką požiūrį į tai, mes sukūrėme hipotezę. Nous avons supposé et nous avons voulu témoigner au travers d'expositions artistiques que la force de l'identité lituanienne, sa permanence, venait de la pluralité de ses racines culturelles, toutes
également lituanien. Ir mes manome, kad būtent lietuvių tautos stiprybė kilo iš jos šaknų, iš daugiakultūrinių šaknų, iš daugiakultūrinių lietuviškų šaknų. Aujourd'hui nous célébrons le temps des Litvaks. Demain nous parlerons du temps du symbolisme d'Alt avec Čiurlionis. Après-demain nous parlerons du temps de l'après-guerre avec Antanas Sutkus. Et après-après-demain nous parlerons de la génération Erasmus franco-lituanienne qui est capable de co-créer, de co-interpréter une œuvre européenne franco-lituanienne. Šiandien mes skiriame dėmesį Litvakų kultūrai, rytoj kalbėsime apie simbolistus ir apie Čiurlionį. Taip pat kalbėsime apie pokario laikotarpį, apie Sutkaus kūrybą. O dar po poros dienų kalbėsime apie Europos kartą, apie Erasmus kartą, apie lietuvius ir prancūzus, kurie kūrė Europos projektą. Et dans le retour de Chevalier à Vilnius, il y a évidemment de ce point de vue-là une réintégration de l'âme litvak dans l'âme et dans l'identité culturelle lituanienne. Ir Choleso grįžimas į Vilnių, tai yra tarsi litvakų dvasios grįžimas į lietuvišką kultūrą. Par là, nous avons senti, nous avons supposé, nous avons essayé de partager que cette exposition, elle témoignerait, elle dévoilerait, d'une part, de profondes affinités culturelles franco-lituaniennes et d'autre part, qu'elle rendrait hommage ici, maintenant, mais peut-être aussi pour demain, à une identité lituanienne, plurielle, forte et réconciliée, avec laquelle nous partageons un sentiment de fraternité européenne. Ir mes jautėme ir manėme, kad tiek šiandien, tiek vėliau visą tai mums leis išreikšti būtent meilę, meilę tarp lietuvių ir prancūzų, meilę litvakų kultūrai, kuri yra lietuvių kultūrai, ką reikėtų galbūt minėti daugiskaitą. Ir taip perteiksime tą brolystės jausmą, kurį jaučiame tarp prancūzų ir lietuvių. Ačiū. Vyriausybės kanclerio pirmąjį pavaduotoją poną Deividą Matulionį. Vis šansolį, Digo Armoni, Tonio, Monsieur Matulionį. Labas vakaras visiems, gerbiamas ambasadoriu Filip Žanto, gerbiami Seimo nariai, Manueli, Arūnai, gerbiamas Markai Zingeri, gerbiami Polės sūnus. Iš tikrųjų, šiandien man tikrai maloni proga sudalyvauti šios parodos atidarymą. Votre Excellence, Monsieur l'Ambassadeur, chers participants, chers membres de famille de Monsieur Polès, chers invités, j'ai un grand honneur de participer ici à l'ouverture de cette exposition. Norėčiau ministro pirmininko vardu pasidžiaugti, padėkoti, pasveikinti jūs su šios parodos organizavimu. Au nom du premier ministre lituanien, je voudrais exprimer mes gratitudes et Prancūzijos ambasadorius yra pristatęs savo įspūdingą programą, kuri yra skirta Lietuvos šimtmečio minėjimui, atkreipiant dėmesį į mūsų ypatingus kultūrinius ryšius tarp mūsų šalių Lietuvos ir Prancūzijos. Ir iš tiesų tikrai įspūdinga, kad mes šią parodą turime šiandien Vilniaus Gaono žydų muziejuje ir prisimename dar vieną litvaką. Dėmesį. Linkiu Jums gražaus vakarą. Ačiū. Šią itin įdomią parodą teko kuruoti menotyros mokslų daktariai Laimė Laučkaitai ir man Ievai Šadzevičienei. Ponia Laima maloniai užleido žodį tarti man už mūsų abi, todėl čia ir pasidalinsiu savo išvalgomis. Cette exposition a été dirigée par Madame Laučkaitė et par moi-même. Et j'ai eu l'honneur de présenter quelques idées sur cette exposition. Parodos
idėja, mes žiūrime į juos žvelgimus, Vilniečių portretai 1945-59 metai. Muziejui labai įdomiai pasiūlė Prancūzijos Respublikos ambasadorius, jo ekscelencija Filipas Žantotas. L'idée de cette exposition a été présentée par monsieur l'ambassadeur, monsieur Jean-Paul. Autentiška idėja paskatino mus 2018 metais pristatyti šią parodą skirtą atkurtos Lietuvos valstybingumo šimtmečiui. Noriu nuoširdžiai padėkoti kartu prie parodos koncepcijos dirbusiai ir ją pagrindusiai menotyros mokslo daktarei Laimai Laučkaitei, jau gerą dešimtmetį tyrinėjančiai Rafaelio Chvoleso kūrybą. Kuruojančią parodą teko prisiliesti prie daugybės 5-6 dešimtmetyje gyvenusių vilniečių istorijų, kurios lyg kaleidoskopas dėlioja ir bendrą istorinį to laiko Vilniaus vaizdą. Pradėdami po Rafaelio Chvoleso kaleidoskopą, kuo puikiausiai perprantame ir anuometinės valdžios meno politiką. Pagal valdžios užsakymą socrealistinių stiliumi tapytus 50-mečio partizanų portretus ar jau vėlesnius menininkų šeimos narių portretus sukurtus šiltą postimpresionistinę ar fovistinę manierą, grįžtant prie laisvesnės dailininko dar prieš karą pamėgtos L'École de Paris mokykloje klestėjusios tapybinės tradicijos. Pone ambasadoriau, Chvoleso šeimyną tą patiltų mums čia. Gražinant Chvolesą atgal į Vilnių, gerbimo kultūros ministrė, mielos Arūnai, gerbimo publiką, aš noriu pasakyti esminius žodžius, kad Lietuva mini savo šimtmetį, prisimindama, kad 50 metų gyveno Vergijoje, kurio metu kultūros vertybės, tai yra plakanti iki karinė Vilniaus širdis, buvo sustabdyta ir mes neturėjom galimybės. Mes neturėjom galimybės nuo 48 metų atskiros akcijos susijusios su žydų palikimo sunaikinimu, jo rinkimo stabdymu, po to, kada buvo pradėta akcija, po to, kada Izraelio valstybė susikūrė, prasidėjo antisemitinė akcija Sovietų Sąjungoje ir Sovietų Sąjungos užgrobtose teritorijose, mes susidūrėme su dvigubu vakumu čia, Vilniuje. Vakumas, kuris turi būti užpildytas, mums ir jis yra užpildytas, dabar Chvolesu pagalba iš dalies. Monsieur l'ambassadeur, chère famille Chvoles, madame la ministre de la Culture, chère Arun, nous commémorons aujourd'hui le centenaire de la Lituanie, mais il faut se rappeler que pendant 50 ans, nous étions des esclaves. Le cœur culturel de Vilnius a été arrêté depuis 1948, on a eu une campagne antisémite qui n'a pas pu nous aider à retrouver nos sources juives. Dans toute l'Union soviétique, il y avait également à Vilnius, il y avait un double vide, un vide qui doit être rempli et aujourd'hui il est rempli par les œuvres de Chvoles. Chvoleso kūryba, kuri grįžta į pastovę savo būklę, čia bus ateityje pastovi Chvoleso, bus Chvoleso muziejus, paprasčiausiai kalbant. Tai grįžtant Chvoleso muziejui, gražinant šitą viduržėmio jūros širdį, viduržėmio jūros baseino kultūros, kokia priklauso žydai, prancūzai, italai, ir kuri plakė 700 metų Vilniuje, viduržėmio jūros kultūra, kuri čia buvo. Gražinant šitą kultūros dalį, mes už mūsų nugaros yra Pompeja, Vilniaus Pompeja sugriauta gatvėse, ypatingai ten tolimoje matosi didžioji Vilniaus sinagoga, kuri dar galėjo būti atstatyta, kaip rodo jie saugantis LTSR kultūros ministerijos dokumentai 48 metų. Bet jinai buvo sugriauta. Les œuvres de Chvoles reviennent ici, ici où il y aura le musée de Chvoles qui sera créé. Et nous retrouvons ce cœur du bassin méditerranéen, qui englobe la culture italienne, française et également juive, et cette culture que nous avons eue également ici à Vilnius. Donc dans les tableaux, vous pouvez voir la Pompée de Vilnius, les rues qui sont détruites,
la grande synagogue de Vilnius qui était également détruite. Malheureusement, elle n'était pas reconstruite selon la décision des organes politiques de l'époque, mais cela a pu être possible. Dėkodamas Prancūzijos ambasadoriui Chvolesui šeimai, kultūros institutui Prancūzijos, noriu pasakyti, kad šitie veidai mums politikams, gerbiamas Arūnai ir gerbiamas ministras, padės kovoti už liberalų, šitie veidai grįžti į mūsų visuomenės apyvartą, padės kovoti už normalų vakarietišką liberalų prasme, kultūros prasme, daugia kultūrį Lietuvos veidą. Jie gražins mums dalį mūsų inteligencijos, kurios nėra mūsų tarpė. Monsieur l'ambassadeur, chère famille Chvolès, chère madame la ministre, tous ces portraits nous aideront à nous, les politiciens, de retourner la culture occidentale et libérale en termes multiculturels, dans notre pays. Tai aš visus sveikindamus noriu pasakyti, kad mes laukime tos dienos, kada tiek jau beveik atidarytas Samuelio Bako muziejus su viena ekspozicija, o Pylimo gatvėje gavus paramą ir pastovios žydų kultūros palikimo dailės dalis pavirtusius į muziejų, taps pastovaus Vilniaus gyvenimo detalėmis ir tūkstančiai vaikų ateis suprasti, kokia yra jų lietuvių kultūra, nes Lietuvos žydų kultūra tai yra lietuvių kultūra. Je vous félicite tous d'avoir organisé cette exposition et je me réjouis que bientôt on aura le musée de Samuel Bach et bientôt on aura également un musée qui fera partie de la vie de Vilnius et que les enfants en Vilnius pourront visiter et comprendre que la culture juive fait partie de la culture lituanienne. Pylimo 4 berods ateity kartu su žydų muziejumi arba žydų muziejuje atidaryti pastovę Litvakų dailės funkcionuojančią pastovę parodą, kur iš esmės bus jame bus ir Choleso žinoma muziejus kaip atskira dalis. Donc, pour terminer, je voudrais remercier madame la ministre de la culture pour avoir pris la décision de créer le musée donc rue Pylimo. Dans lequel sera représenté les œuvres de la peinture des Litvak. Cela est très important. Merci beaucoup également à l'Union européenne, parce que beaucoup de fonds proviennent de l'Union européenne également. Asmeninė videokamera darytą siužetą, kur pamatysite gyvą Rafaelį Chvolesą savo dirbtuvėje. Ir tai yra toks begarsis filmukas, bet labai smagu bus pamatyti menininką judantį ir kalbantį kažką už kadro. Noriu pasveikinti pas mus čia iš Paryžiaus atvykusius dailininko sūnus Mylį ir Aleksandrą. Ir prie mikrofono kviečiu Mylį Chvolesą, kuris abiejų brolių vardu tar žodį ir kaip pasveikinkime jį. Chers amis, tout d'abord je voulais remercier notre ambassadeur, M. Philippe Jeantot,
pour son idée d'exposer les portraits que Raphaël Rvoles a peint avant son départ de Vilnius. Kad mi ponė ponės tavo sakras, pirmiausia, žinoma, norėčiau pradėti padėkodamas Prancūzijos ambasadoriui už jo idėją eksponuoti šios paveikslus, kuriuos Raphaelis Rvolesas nupiešė prieš palikdamas Vilnių. Bon, monsieur Gentot, à juste titre, ce portrait représente une part symbolique de la vie et du destin de ce pays. Bon, Gentot, ces paveikslai, tarsi šios šalies simbolis ir gyvenimo dalis. Je voulais aussi remercier les musées juifs de Garant de Vilno et l'Institut français qui, eux, ont organisé cette exposition. Taip pat norėčiau padėkoti Gaono žydų muziejui ir Prancūzų institutui, kad suorganizavo šią parodą. Une grande part des portraits que vous voyez sur le tableau qui nous entoure, les personnes qui sont représentées auraient aujourd'hui le même âge que la République de Lituanie qui fête aujourd'hui son 100e anniversaire. Dauguma žmonių nupieštų šiuose paveiksluose greičiausiai šiandien būtų tokio pačio amžiaus kaip ir pati Lietuva, kuri švenčia šimtmetį. Ils ont vécu avec elle son histoire mouvementée. Malheureusement très rempli de drames, des guerres, des occupations, des déportations et des exterminations. Il y a partout sur chez les ir daugybę įvairiausių dramų, tokių kaip karai, okupacijos, deportacijos ar žudynės. Mais ils ont aussi espéré et ont œuvré à ce que leurs espoirs se réalisent. Aujourd'hui, il nous est souvent difficile de se rendre compte que nous vivons des temps meilleurs. Qui pour eux, dans les années 50, paraîtrait inatteignable. Et c'est très bien qu'ils soient avec nous, aujourd'hui et ici. Visi šie žmonės turėjo viltį, kurią mes turėtume padėti išpildyti. Ir mes dažnai pamirštame, kad šiandien gyvename daug geresniais laikais, tokiais laikais, kurie 60-ąjį dešimtmetį, kuomet čia portretai buvo nupiešti, buvo visiškai neįsivaizduojami. Todėl labai džiaugiuosi, kad tu, matydamas visus šiuos portretus čia, šiandien kartu su mumis. Une autre partie de portrait, ce sont leurs enfants, qui maintenant peuvent se voir peuvent voir comment Rvoles les voyait il y a 60 ans. Ici, dans cette salle, 4 personnes nous regardent avec 4 yeux. Kita portreto dalis, tai tų asmenų vaikai, kurie gali portretuose pamatyti, kaip Rafaelis Rvolesas juos matė prieš 60 metų. Ir šiandien čia mes turime 4 asmenus, kurie mus žiūri 4 akimis. Cette exposition préfigure l'ouverture du musée Raphaël Rvoles. Il va ouvrir bientôt ses portes et j'espère que ce musée apportera une belle pierre à l'édifice de la culture litvak venant de France, son pays d'adoption. Labai džiaugiuosi, kad ši paroda surengta čia prieš įkuriant Rafaelio Rvoleso muziejų ir manau, kad tai yra svarbus indėlis į litvakų kultūrą, litvakų, kuriuos priglobė Prancūzija. Merci pour votre présence. Ačiū visiems. Ačiū visiems susirinkusiesiems ir Prancūzijos ambasados vardu kviečiu
Taurylyno, kviečiu apžiūrėti parodą ir taip pat, jeigu atsirastų norinčių, galima būtų praeiti per parodą, papasakotumėm plačiau apie koncepciją, tiesiog prieikite, duokite žinoti ir galėsim pabendrauti. Merci à tous et au nom de l'ambassade de France en Algérie, je vous invite pour un verre et je vous invite également à visiter cette exposition et ceux qui ont des questions et qui voudraient savoir davantage que vous nous consulter et nous allons raconter beaucoup plus. Merci. Merci. Thank you.